nebuvo tokios lengvos, kaip rodo rezultatas. Persvarį gavom tik paskutiniam kėlinį. Na, vienas iš tokių planų ir buvo. Žinom, kad Šiauliai žaidžia su mažesnė rotacija, kad agresyviai gynybą naudot. Bet matom, kad jie pavargo likus tik tai gal 3-4 minutėm. Iš mūsų pusės turėjom galimybę jau anksčiau susikrauti saugų pranašumą, bet leidom varžovams sugrįžti vėl iki 5 taškų. Ir šiek tiek stebina, kaip šiandien toks vaizdas, kad Šiauliai dominavo baudos aikštelėje, nes sumetė 42 taškus iš pokrepšio. Tai buvo ir žaidimas nugarai krepšį, tai buvo ir antri šansai po atkovotų kamuolių. Taip kad šitas turbūt faktorius labiausiai mums neleido atsiplėšti, o lyginant su praeitom rungtynėm kažkaip skiriasi vos ne visiškai. Praeitose rungtynėse gerai gynėmės, bet šiek tiek stigo tokių metimų, kurių gal ir gerų metimų, kuriuos turėjom, o šiandien atvirkščiai gana neblogai puolėm, bet turėjom problemų gynybai. Piktelėjo šiandien, mačiau, Mareko Blaževičiaus už tą perdavimą Gifai. Kiek tokių epizodų šiandien buvo, kurie patį erzino? Na, bent du epizodai buvo greitam puolime, kur tokio lygio komanda kaip Žalgiris turi užbaigti efektyviais taškais. Taip kad erzina tas, bet jau čia žinau, kad lengva nebus. Reikės pradėti nuo tokių dalykų. Na, tikiuos, kad sezono gale komanda tokius taškus užbaigs dviem lengvais taškais iš pokrepšio. Neatrodė logiškas perdavimas Gifai alijų po stilium. Tai Websteris šiandien buvo rezultatyviausias, jo rekordas Žalgiryje apskritai. Kiek buvote patenkintas jo pasirodymu ir ar matote jo pačio potencialą būti svarbiu rotacijos žaidėjų atkrintamosiuose? Na, jis toks yra labiau kombinis gynėjas, kuris turi tvirtą kūną, tai mes stengiamės išnaudoti jo tą fiziškumą. Visų pirma, gynyboj. Ir visų antrą akcentavom, kad jis turi daugiau veržtis po krepšiu. Jeigu nepavyks pačiam prasiveržti, tada kur situacijas draugam. Na, turbūt galima pasakyti, kad iš tų dviejų rungtynių jisai yra iš tokių vienas iš didžiausių pažangą padariusių tų rezervinių, vadinkim, žaidėjų, kurie turi daugiau rezervo, turi omeny, žaidami Žalgirį. Tai lygiai tas pats arba panašus klausimas apie Janį Strelniką, kuriam irgi daugiau progų suteikėt. Kiek matot jo tiek fizinių, tiek psichologinių rezervų sužaisti taip, kaip na, šis Latvijas pagal savo talentą tarsi praeitie yra žaidęs ir rodęs, kad gali? Taip, Janį irgi pažįstu labai seniai dar nuo tų laikų, kai jisai su 89 metų rinktinės skriaudė lietuvius ir juos išmetė iš kovos dėl medalių berods, mūsų talentingą kartą, ar dėl aukso medalių berods. Na, jis yra elitinis puolimo žaidėjas, elitinis metikas, elitinis pick and roll žaidėjas. Na, taip, jisai nėra fiziškas, gal nėra pats stipriausias gynyboj, bet manau, kad su jo protinga gynyba, su jo talentingu puolimu mes galėtumėm išspausti daugiau. Šiandien kažkokių ženklų buvo, mes stengiamės irgi jam sukurti daugiau situacijos su kamuoliu ir tikiuos, kad Janis, manau, kad čia labiau yra psichologinės problemos. Liktai žaidžia kol kas be savo traumų, be fizinių problemų, tai manau, kad bandysim tas problemas įspręsti. O fiziškai jam tikrai viskas gerai, nes toks tarsi lietumas yra, apie kurį tiek daug šnekama? Na, žinot, jau, tavo amžiaus Karolis turbūt. Visiškai, jo. Tai šiaip tai be abejo, jisai niekad gal nebus kažkoks jėginis žaidėjas, galbūt turėtų dadėti kažkiek vikrumo. Na, jis paprasčiausiai, man atrodo, kad jis su savo geru IQ turėtų, geras IQ jam turėtų padėti gynybui. Be abejo, jis jau nėra tas žaidėjas, turbūt, kuris žais 35 ar 40 minučių, jau reikia šiek tiek mums treneriams irgi pataupyti jo minutes ir per trumpą laiką išnaudoti efektyviai. Prieš sezoną buvo kalbama, kad surinktas snaiperis sudėtis šį vakarą išmesta 33 taškių. Ar tokius skaičius įsivaizduojate reguliariai rungtynėse? Na, 32-30, na, nėra toks tas balansas, toks gal šiek tiek norėtus būt, kad daugiau dar dvitaškių mestų, bet be abejo turim metančių žmonių ir galbūt nežaisim Golden State Warriors tyrimą, bet bandysim kurt progas. Minėjai neseniai, kad po dviejų savaičių jau pasimatys korekcijų Žalgirio žaidime, ar taip
jeigu nepaslaptis, ar visus rušės derinius pakeisti, kas buvo prie Zdovco, ar pusę derinių, maždaug pusę derinių, nes sezono jau antra pusė. Na, visų pirma, ką mes padarėm, tai sumažinom jų skaičių, bandėm atsirinkti, kuriuos aš kaip ir treneris matau, kurie atitinka mano filosofiją. Ir be abejo, kažkiek pridėsim ir iš mano bagažo. Ir niek nepasikeitė, nu, parinktų rungtynių mes turėjom dvi kontaktinės treniruotės ir vieną, ir dvi nekontaktinės, taip kad kiekviena diena, kiekviena treniruotė jaučiuos vis geriau. Ir dabar šiek tiek bus lengvesnis grafikas, rungtynės kas 4 dienos, taip kad mes galėsim skirti laiko ir treniruotėms, ir rungtynėms. Ir manau, kad kažkiek pridėsim, jeigu atsakant į klausimą, bet kardinaliai keisti nesinori, nes gali pritrūkti laiko. Labai malonu buvo matyti šitokią varžovų komandą, turiu menį trenerių sudėti. Ir Kazys malonu žmogus, ir Gintaras senai be buvau sutikęs ir bus dabar Žalgiris, tai toksai Žalgiris man darosi tikrasis Žalgiris, žalias toks. Tai malonu buvo varžybose, gal kažkiek tai padarėm daugiau negu galėjom, nes šiandien mūsų pajėgos buvo tikrai nelygiai vertės, bet paskui šiek tiek pabaigoje susigadinom nuotaiką, negražiai taip. Gal pervargo vyrai, neturiu labai daug priekaištų, nes reikia jo suprasti. Aš tik sakiau, kad reikia protingiau žaisti ir tiek. Ką naujo apie savo naująjį ukrainietį Sanoną sužinojo šiandien, nes turbūt vienas įspūdis buvo po rungtynių su Labas Gas. Šiandien gal kažkokio kitokio pastebėjimo turite? Ne, aš kalbėjau rytą šiandien pamėtymę, kalbėjau, sakau, kaip jauties. Labai pavargęs. Ir aš sakau, tai viskas natūralu, aš suprantu, žaidė varžybas, žaidė virš 30 minučių ir tikrai netausojo savęs, pilna energija su Labas Gas. Tai čia natūralu, kad ilgą laiką nežaidės, kad jis vos pavaikščios, tai šiandien kažkokio didelio įspūdžio nepadarė. Bet kai žinom priežastis, dėl ko taip vyko, tai viskas normalu. Bet šiaip tai mokytis reikia daug. Pas paminėjot sudėties problemas, jos akivaizdžios, nebuvo 4 krepšininkų, tai apie juos šnekant, kada galima tikėtis, jog Šiauliai vėl bus daugiau mažiau pilnos sudėties? Gal tegu varžovai atsipalaiduoja ir galvoja, kad ilgai dar nebus. Nežinau iš tikrųjų, bet aš turiu tokią viltį, kad pasirodys. Treneri, pats esate dirbęs tiek Žalgirio trenerių, tiek Lietuvos rinktinės tuo pat metu. Ar daite kokį patarimą Kaziui Maksvyčiui? Ne, sakiau, kaip čia minėjo, kad nedaug tokių trenerių yra, tai Kazy, tai čia vienas kitą turim palaikyti, dar kažkas, oi treneri, aš čia jūs labai gerbiu, nuo seno čia nereikia sakyti, ar mes tose pačiose, kaip sakėt, kategorijose dabar esam, ar buvau aš ir jis dabar, jisai yra, bet tiesiog, aš sakau, viską suprantu, jis man labai patinka toks kaip optimistas, kad nu, nieko nedariau, ką žinau, kaip ten seksis, viskas pamatysim viską gyvenime, tai linkiu jam ko geriausias sėkmės, nes... Dar pabaigai gal kuklinasi Vaidas, jisai šiandien iškilmės dar irgi turėjo prieš pat rungtynės. Kaip jūs, treneri, galvojat, ką Vaidas Čeponis yra davęs Lietuvos krepšiniui ir kiek iš jo atėmės? Vaidas Čeponis yra žurnalistų Sabonis. Ar jis pagal ūgį gal didžiausias yra? Šiaip norėjau pasakyti, Vaidai gerbiu, kartais pykstu, ar aš nepykstu, aš sakau tiesą į akis, tai čia gal atrodyt, kad čia va pasakė treneris, tai aš taip mėgstu sakyti, bet esi vienas iš tų didžiausių žmonių. Nu, Karolis, va jisai geras žurnalistas, bet jisai mažas. Tu didesnis, jisai pagyvens, jisai savo darbo galbūt bus didesnio svorio negu tu, bet dabar tu tikrai esi daug padaręs, tai čia nėra ką kuklintis esi.
Oh.